Seabet – lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos – lažybos. Ruletė – ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kokios būtų pirmas mintis? Pirmas? Nieko tragiško. Manau, tikrai slovėnai nėra tokia gera komanda, kai buvo praeitam Europos čempionate, gaila taško. O kodėl manai, kad netokėsi tai, kaip praeitam Europos čempionate? Dragičius paseno, tai manau, dėl to. O kas geriau veikia, tarkim, šiemet? Dar to mes pažįdome pakeitimų prie Doncic, ar ne? Kas galbūt veikia geriau šiemet negu pernai? Kas pernai jūs arčiau pernai? Kiek pernai mes pralašėm? 10? O šiandien? Tam pabaigai tam kiek taškai jau viskas. Tiesiog 3 minutės į kirtinį varguotą šokį. Nu, ką, leidom į kitą ranką, bet tas pas, kas... Buvo panašiai kaip ir Kaune, įmetė iš pradžių tritaškių, šiaip gali porą metimų skirias, aš pramečiau Dragičius įmetė ir tiek. Kaip planą pasiteisimą gynyboje paruošę prieš šiaip pasimtynės, kiek pavyko padėti Dragičius? Nežinau, nemačiau aš to statistikos, bet manau tikrai dvigubą dublį padarė, tai kiek veikia, nežinau, to bus įmetė 24. Nelabai tada veikia, bet jis tiek kūrė visiems kitiem, tai aš manau, čia jo yra didžiausia tikrybė, tai nėra gerai, bet sakau, galim žaisti visais ir šitoj grupėj, manau, tikrai nebus taip, kad slovėnai viską laimės, yra tie patys prancūzai, tie patys vokiečiai, gali ir bosniai, ir vengrai šauti, tai niekas neprarasta, judam toliau. Mes neįvietėm, aš sakau, laisvus teimėčiau, Dragičius įmėtė ir kamuolį. Manau, tie antri šansai labai skaudėjo, nes, sakau, jau vieną ataką apsiginė, antrą, bet jau trečią neapsiginsi prieš tokių žaidėjų. Kaip visokai nepasitą laimėjimo pozityvo, iš to rungtynių galima pasitikti mažai, ar ne? Visada reikia pozityviai viską žiūrėti, sakau, aš jau... Vis tiek ne pirmi metai žaidžiu tą krepšinį, ne pirmą rinktinę. Žinau, kaip yra ir nėra laiko kada liūdėti. Aisim ir dirbsim, manau, kad mes pasiruošime, tikrai labai daug dirbom, labai daug treniravomės. Nemanau, kad taip išeisim tik su pralaimėjimais, manau, dar turim kozirį. Kas kita yra, kas kontaktas, kurį leidžia prieš duonį, ar tau streiko galbūt, neprisileidžia prie jo gynybos, viziškumo, kokumo, kiek galbūt saugo? Ką aš žinau, jeigu aš būčiau super žaidžia, norėčiau, kad ir mane pasaugotų, tai jis susitarnavęs tą, tai čia taip visada būna, tai ar koks Jordanas atvažiuotų mane išvilktą vaudu, nu tai o jis tam lygį, atrodo, kad ateitės MVP bus NBA, tai susitarnavęs ir kiekvieną dieną įrodinėja, tai dėl to ir gauna tą tokią pagarbą. Labai smagu, daug pažįstamų veidų. Smagu labai ir tą atmosferą, manau, dėl to vokiečiai mūsų ir norėjo, tai ne dėl mūsų komandos, o dėl fanų. Seabet – lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos – lažybos. Ruletė – ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.